Sveiki, šiandieną poryt LT, tai Darius, mūsų svečias Dainius ir aš Edmondas, šnekamės apie dėvimus daiktus, nešiojimus daiktus, dėvimas tai tikriausiai tas, kuris susidėvi. Bet čia dabar ne ta prasme, kada susidėvi, bet kurį mes galime užsidėti, tai yra mes kalbėjom ir apie ausines, ir apie sporto trekerius. Šiandieną mūsų laimė yra nusišypsojo dėl to, kad Lietuvoje retas daiktas ant stalo guli, tai Google Glass. Google akiniai yra ypatingas gaminys. Jisai ypatingas yra tuo, kad tai yra iš tikrųjų koncepcija ir Google'as pirmos versijos, kuri pas mus yra ant stalo guli, pradėjo Amerikoje gamintojams ir buvo tikimasi, kad atsiras gana greitai daug programinės įrangos ir visa kita, bet kiek aš suprantu, dabar jau atsirado labai daug akinių, kuriuos galima įsigyti ir kurio pagrindinė funkcija yra filmuoti. Šitie akiniai nuėjo žymiai toliau, jie greta ten sensorinio valdymo turi puikų ekranėlį nedidelį, kuris atvaizduoja duomenis ir papildo tikrovę. Tai reiškia, man iš tikrųjų labai smagu, kadangi mes susipažinom tik ką ir iš esmės net nespėjau paties išgirsti tavo įspūdžių ir nuomonės, kiek tu laiko jos naudoji, kaip tu jos gavai. Jau taip paprastai tiesiog, mūsų kompanija pagalvoja, kad kolegams būtų įdomu, sakykim, tai pradžiai pasižaisti ir galbūt kažką tai sukurti Google akiniams, ar ne? Ir atsirado tokia galimybė, mes jos įsigijome Amerikoje. Labai daug nenaudoju, tiesiog keletą savaičių pasitestavau. Turbūt su jais yra būtent tokia problema, kad tą daro visi greičiausiai. Tai yra daugiau, kaip pats minėjai, yra konceptas, ar ne? Jisai nėra toks kasdieniam naudojimui, taip kad mobilus telefonas įsidėsim kartelę ir tiesiog jį naudoji kasdieną, ne? Tie akiniai daugiau pasitestuoti galimybės, ką jie gali ir panašiai, bet tokio integralaus praktinio pritaikymo kasdieniam gyvenime su tais akiniais nelabai yra. Dariau, labai žiūrėk trumpai, mes kalbam apie Google Glass arba Google akinius, nėra stiklų jokių, vat, man irgi buvo keista, jau susidėjus pirmą kartą, vienintelis stikliukas, va čia yra toksai, reiškia, ekranas, kaip suprantu, ir kai jį užsidės šitą daiktą, jis, na, tokį keistą jausmą sukelia. Ja. Mes nešiuojantys akinius esame ir staiga akiniai be stiklų. Tai kaip tu pats va, jautiesi, kai nėra tų stiklų ir tiesiog įsijungi jį ir iš karto atsiranda kažkas ekrane? Tai nėra, kad, ta prasme, iš karto, žinai, kaip įsivaizduotum, kad, pavyzdžiui, nešioji akinius ir pačios akiniuose būtų projekcija kažkokia tiesiogiai tavo prieš akis. Visų pirma, Google'as tam ir darė būtent tokį per prizmą išvedimą informacijos tam, kad ta informacija neužgoštų tavo tiesioginio vaizdo ir būtų tiesiog periferinio vaizdo, ar ne? Tai jeigu žiūrint užsidėjus akinius, tai tas vaizdas šiek tiek yra aukščiau, ar ne? Visą laiką norint jį pamatyti, tenka akis šiek tiek pakelti į tą ekraną, ar ne? Jie šiek tiek yra reguliuojami, bet artyn tolyn daugiau, ne aukštyn žemyn, ar ne? Kad priklauso mane tavo regos. Be stiklų jie darė vien tik dėl to, kad stiklų jie nebent galėtų įdėti pačius paprasčiausius, nes kiekvienas žmogus skirtingas, tai čia yra problema. Pačiam komplekte Google Glass'as yra nuo saulės poliarizaciniai stiklai, ar ne, jos gali irgi užsidėti, jeigu nori. Ir pagrindinis dalykas, kad šitie akiniai neveikia šiaip savo. Jos turi pirmiausia su Google paskyra ir telefonu naudoti, taip? Telefono nebūtina naudoti, yra aplikacija, ar ne, tiek Android'o, tiek iPhone'o telefonams. Kurią čia siūst galima lengvai? Jo, Lietuvoje ne, nes kadangi viskas yra skirta Amerikos rinkai, ne, tas yra Explorer programa, kuri skirta daugiau programuotojams ir testavimo daugiau informacijos surinkimų, kadangi bet kuriam produkto dizaino procese tai visą laiką didžiausia naudą duoda pirmų kažkokių prototipų šipinimas, atidavimas testavimui tiems naudotojams informacijos surinkimui ir paskui pagerinimui ir to produkto. Tai čia Google'as tiesiog išėjo už savo stovyklos ribų, ar ne,
dažniausiai, pavyzdžiui, kaip Apple'as daro, tai jie dažniausiai viduj, tam, kad išsaugotų paslaptis visas ir panašiai, jie viduj testuojasi, nešiojasi tos pačius iPhone'us, jeigu dabar kalbėtume apie šeštą iPhone'ą ar ne, tai jie greičiausiai jau prieš metus daugumas darbuotojų nešiojasi ir testuojas. Google'as išėjo truputį toliau, jie tą savo, nes čia yra ne galutinis produktas, tai yra prototipas, reikia nepamiršti to. Tai yra ta prototipai išleidė pasaulyje, ne, davė naudotis visiems žmonėms. Bet žiūrėk, aš kaip minėjau, kodėl su telefonu, todėl kad mes trumpai pabandėm, čia labai patogus paprastas įsijungimas, čia reiškia reguliavimai, bet su telefonu susijęs tu gali valdyti ir reiškia kalbėdamas su susisokiniais ir gali telefone šiokias tokias funkcijas daryti. Tai kai kada man toks įspūdis, kad telefone gal netgi patogiau kažką vartant, negu vien tik tai reiškia priekinių liečiant ir kalbantis angliškai, beje tik tai, ne? Tik tai angliškai galės jis kalbėtis. Tik tai angliškai, nes anglų kalba, pati sąsaja yra anglų kalba, ar ne? Ir čia dar daugiau yra niuansų, jeigu šnekant apie šitų akinių valdymą, tai vien jau tai, kad tu vaikštai su akiniais ir su jais šnekiesi, yra pakankamai keista pačiam, galbūt daugiau aplinkiniams lygiai taip pat. Aplinkiniams dar turbūt keiščiau, kai tu kalbėsi garsiai. Aplinkiniams dar keiščiau, ypač kai jie, jeigu tu esi užsidėjęs akinius, matosi, jie jungti, matosi per čia lygiai taip pat matosi, kad kažkas šviečia. Šioks toks terminatorius vaikščiantis, ne, žmonėm keista pasirodo. Toliau, jeigu tau, pavyzdžiui, man, kur didžiausia problema buvo būtent tas kalbėjimas su tais sakiniais, ar ne? Jeigu... Taip. Jeigu... Būdamas vienas su jais gali dar pasikalbėti, ar ne, man viešumoje yra, pavyzdžiui, kažkoks psichologinis, ar ne, barjeras su kalbėjimu, tai gali juos valdyti lygiai taip pat pirštis. Okay, glass. Išsijungia. O iki galimybių man iš karto, reiškia, galėčiau ieškoti visko ir Google metą, ir fotografuoti siūlo, ir tai reikia pasakyti, ką nori daryti, ir taip ir veikia. Taip, komanda pasakyti netgi kartais yra, nebūtina sakyti viską, pavyzdžiui, yra muzikos klausimas. Išeiti taip reikia, žemyną, ne, braukti. Aha. Turėtum sakyti listen to. Listen to. Papasakok, kaip Lietuvoje reiškia, lietuvių kalba reikia susišnekėti su šitais sakiniais. Su lietuvių kalba jiems visiškai yra problematiška, tai jeigu tu bandysi vesti, tarkim, visos komandos valdymo yra angliškai, ar ne, inicializuojama su posakiu OK Glass, o toliau naviguojama tai, kad tu matai ekranio pasirinkimus, ar ne, tai ar būtų fotografuoti, take a picture, ar panašiai, tai tos komandos yra anglų kalba, bet jeigu, tarkim, norėtum naudotis navigaciją, tai įvedimas vietovardžių yra labai keblus. Tų tokių paprastesnių, Vilnius, Kaunas, ar ne, viskas yra labai paprasta, bet jeigu stengsis įves kokius nors žiegždrius ar panašias vietas, tai tiesiog ta vietovė nebus rasta. Plus dar yra problema su pačia balso atpažinimu, ar ne, kartais tiesiog tie akiniai neatpažįsta balsą, jeigu yra... Labai didelės problemas tame nėra, bet jeigu triukšmingesnė aplinka, kartais tau reikia tris kartus pasakyti OK Glass. Take a picture. Matau, kad nufotografavo. OK Glass. Tai iš tikrųjų labai įdomus gaminys. Man bet, patiko jo antroji versija ir ypatingai ta, kuri yra įmontuota jau ne taip, kaip terminatorius atrodo, kuri įmontuota saulės akinius arba dioptrinius akinius iš karto prie 1500 dolerių, kiek kainuoja šitie akiniai, prisideda dar 1500 dolerių už kitokius rėmelius ir dar plus pakuskui tie akiniai dioptriniai, kurie reikalingi, pačios linzės dar papildomai kažkiek gali kainuoti. Tai čia jeigu kalbėti apie kainą, kad truputėlį iš karto atsiribot nuo kitų gamintojų, tai kadangi, kaip pats minėjai, daug iš karto gamintojų supuolė gaminti šitą gaminį, tai irgi bandytis, tai labai daug kinietiškų kompanijų pradėjo daryti fotoaparatus tokio pavidalo, tai yra dalis funkcionalumo, jie visi skundžiasi, kad kai pradedi filmuoti, tai pradeda kaisti, labai trumpai laiko tas akumuliatorius, jauti vieno smilkinį pašilusi, tikriausiai ir šitas šyla filmavimo metu, ir jeigu intensyvių apkrauni. Pramoninis vartojimas ir labiau masinis vartojimas taip ir neatsiranda. Tai kur čia yra problema? Ja, čia yra savotiškas
barjeras tam naudojimui, tai yra va šita dalis, didžioji dalis, yra tų pačių akinių, nes dabar asme, jie neatrodo natūralus. Ir kai Google'as pradėjo savo tokį PR straipsnių seriją apie tą antrąją dalį ar ne, kur dės normalius remelius, tai Twitter'ai kolegos rašė, kad tiesiog kreipinį į Google'ą, Google, ar tu supranti, kad didžiausia problema yra ne akiniuose? Ta prasme, kad didžiausia problema yra va šitoj daly, kad jinai yra per didelė ir jeigu žmonės dedasi akinius, tai jie dedasi akinius, bet ne akinius su dar daug įrangos, ar ne? Tai greičiausiai į tą masinę produkciją vienas iš aspektų yra, kad Google'as bandė išspręsti tą tokį fashion klausimą, ar ne, kad jie nėra tokie madingi, ar ne, ir keistai atrodo. Žmonės nenori labai išsiskirti, ne visi, ar ne, galbūt kai kam norėtųsi tam pasirodyti, bet ne visiems tas priimtina. Kita vertus, iš tikrųjų, vat, aš dabar kaip tik žiūriu, vat, mes kalbamės ir, na taip, kampė yra toks nedėlis šia, ekraniukas kaip televizorius ir jausmas, sakyčiau taip, kad labai panašu, kai nueini į kino teatrą, 3D akinius susidedi, kurie yra žymiai dėsni dažniausiai ir labai panašus turbūt jausmas, nes iš tikrųjų aplinkui tu daugmaž viską matai, tačiau jeigu susikoncentruoji vieną tašką, tu matai būtent tą ekraną, kurio tau reikia. Tai sakyčiau, toks, pagal jausmą gana panašu galėtų būti žmonėm, kurie bandė kino teatre 3D akinius, tiesiog jie yra šiek tiek mažesni ir tas ekranas mažesnis yra. Ja, jis yra periferiniam vaizde, tai ta prasme netrukdo žiūrėti tau, ta prasme pagrindinė. Plus dar yra dalykas toksai, kad su jais, jeigu tarkim su akiniais, ar ne, kai tu tik tai užsidedi pirmą kartą akinius, tai tuos akinius, sakykim, tai pastebi labai dažnai, ar ne, kad tu juos nešioji, po kažkiek laiko tu jau nebepastebi, ar ne, tiesiog vaikštai su akiniais ir žiūri vaizdas per akinius. Tai čia lygiai tas pats yra, tai atrodytų, kad na, tau su jais kažkiek ir norisi pažaisti, ar ne, ir pasižiūrėti tą, ir ten pasižiūrėti tą, galų gale tau jie tiesiog tarnauja kaip akiniai, ar ne, nu, kad tu nešiojas. Ir kažko tokio specifinio, kad tu pastovi naudotumės kaip kad mobiliajame telefone, naršai ir panašiai, jis tiesiog yra pagalbinis daiktas, ne. Tai ar tau reikėtų naviguoti matyti žemėlapį kažkokį, ar ne, ar atsiliepti į skambutį, ar žinutę gauti, ar elektroninį paštą gavus, ar ne, pasižiūrėti. Tai yra tiesiog toksai, sakykime, taip nereikalaujantis tiek daug dėmesio kaip mobilus telefonas, pavyzdžiui, ne, nes jame labai daug informacijos ir nesutrupinsi. Funkcijos dažniausiai slypi vis dėlto ne technologijų, vien tik tai panaudojame, bet pirmiausia pačių žmonių gyvenime. Matyt, čia visas atsakymas ir aš taip suprantu, kad mes prasibandysim šiek tiek tos sakinius ir galbūt turėsim įdomesnių minčių šiek tiek, o šiandien gal turbūt dar ir dėkojam jau. Tai buvo labai smagu ir su pačiu susipažinti ir pamatyti įdomų nešiojimą elektronikos gaminį. Tai dėkui tau ir iki sekančių susitikimų. O praktinė nauda visą laiką paspaudus, tu ką rodo laikrodį. Tai čia tiem, kas vėluoja į pasimatymus, nuo tos prieš akis laiką matai. Nebūtinai paspaudus mygtukai, gali būti, jeigu tu esi, yra, tarkim, jų tas vadinamas pažadinimas, taip, pažadinimas. Rūgės, ar ne, tai tiesiog klisteli galvą ir pasirodo, ar ne. Pasirodo. Aišku, bėgant į pasimatymą, vėluojant kiekvieną kartą galvą, kai jis nuot gali jokingai atrodyti. Gali ne į tą pasimatymą nuėti.